Dabar norėčiau trumpam sustoti ir šiek tiek padiskutuoti. Ką manote apie tokią susidariusią situaciją? Ką manote apie tai, jog viską žiūrima per psichopatologijos prizmę? So, what is the problem and where is it? Kokiagi yra ta tikroji problema ir kur ji glūdi? Who has a problem? Right? In this... Kieno iš tiesų problema tai yra? Kas tą problemą turi? Yeah, in this case here. No. Hopefully not. Taigi, kalbu apie tą atvejį, kurį aš apibūdinu, apie tos bendruomenės namus, ne apie situaciją Lietuvoje, bet apie bendruomenės namuose gyvenančių vaikinų situaciją. Čia galbūt yra problema daugiau darbuotojų. Ar tų įvairiausių įstaigų, kurios, sakykime, mano, kad tie jaunuoliai turi tas problemas. Nes tai yra nenoras galbūt su tais vaikais užsiimti. Juos lavinti, juos ugdyti, geriau, vat, kaip buvo kalbėta netgi ryte, kad geriau, kaip jūs minėjot, nusiųsti pas psichologus, taip toliau pripažinti jiem kažkokią galbūt kažkokį trūkumą, psichologinį, ten ar elgesio ar panašiai, ir nesiterlioti, kad tiesiog liktai pateisinti save, kad aš nemoku, kad tas vaikas yra nemokytinas, kad jis nesugeba išmokti. Manau, kad čia gal ne vaikų problema, nes vaikams jau, kaip sakėt, kad jie papuolė į tą įstaigą dėl dėmesio stokos, dėl rūpesčio stokos, dėl apleistumo kažkokio ir, tiesiog su jais turi atsirasti kažkokie žmonės, kurie su jais dirbtų. Į juos pačius įsigilintų ir stengtųsi juos suprasti, o ne ieškoti kažkokių psichologinių problemų. Yeah, but again, so does teaching and learning have anything to do with that? So, do we need to treat these children? Bet ar su tuo kaip nors yra susijęs mokymas ir mokymasis? Ar reikia tos vaikus gydyti iš tiesų? Do they need to be referred to specialists? Ar reikia juos siųsti pas specialistą? Manau, kad ne. I don't think so. Ne, juos tiesiog reikia mokyti, su jais reikia užsiimti ir ieškoti, kaip jūs minėjot, tų priemonių, kurios padėtų jiems priimti tą informaciją. Or before that, I want to ask, people like, is that a common issue here in Lithuania? Are children being referred to clinical? Do they receive clinical referrals? Are they sent to specialists when they have behavioral problems? Lack of concentration, that kind of. Jeigu vaikas turi kokių elgesio problemų, pavyzdžiui, negeba susikaupti, ar jis yra siunčiamas pas specialistą, ar tai įprasta Lietuvoje? What kind of specialists are you talking about? Taip, mokyklose yra daug tų vadinamų speciukų, spec poreikių turinčių mokinių. Taip, turime tokių. Jie turi elgesio sutrikimų, ten emocijų sutrikimų irgi tų vairiausių, kaip sakot, psichologinių sutrikimų. Bet aš noriu dar ką pasakyti, tas siuntimas vaiko pas psichologus galbūt yra ieškojimas lengvesnio kelio, nes mes mokyklose, klasėse turim tikrai nemažai vaikų. Ir, kaip atsakot, yra vieni gabesni, kiti mažiau, ir mes galbūt iš tikrųjų darom klaidą orientuodamėsi į tuos gabesnius vaikus ir stengiamės liktai save pateisinti, kad tą mes geriau pripažinsim jam, nusiūsim ten į kažkokią įstaigą, jam ten ras kažkokią, ir jis tada lengviau bus mokomas, jam galbūt reikės, sakykim, to galbūt mažiau to dėmesio ir, toks lyg ir kažkoks palengvinimas. Ir tam vaikui atrodo aišku viskas, tėvams viskas aišku ir mums viskas aišku. Gabesni vaikai apskritai ir taip yra nuskriausti labiau, nes visas dėmesys skiriamas tiems specialiųjų poreikių vaikams. O tada, kur tas gabusis vaikas? Jamgi daugiau irgi reikia. Ne tik, kad jis sėdi ir vienoje vietoje. Apie kokią tipo mokyklą mes kalbam. Jeigu mes kalbam apie jaunimo mokyklą, tai visiškai yra skirtinga situacija. Tai yra vaikai iš asocialių šeimų, yra patyrę atskirti mokiniai, tai yra sužeistos širdis, sužeistos šeimos ir be abejo šitiem vaikam yra reikalinga ir būtina pagalba, visapusiška pagalba. Ir akademinės žinios tada iš tikro truputėlį kitam plane atsiranda, nes pirmiausia mes jiems turim suteikti visiškai kitą pagalbą. Ir jie vėl grįžta į šeimą, kur jų niekas nelaukia praktiškai. Didesnė dalis mokinių yra tokių. But do you see that it could be a double-edged sword?
that referring them to specialists, giving them a diagnosis and a label, that could be part of the problem? Bet ar nemanote, kad tai yra ir problemos dalis tam tikra prasme, kad kiekviena lazda turi du galus? You know that sometimes you go to the doctor and they give you some medication, some treatment, and the treatment makes you even more sick. Right? So, ko gero būna situacijų, kai pasijuntame blogai, einam pas gydytoją, išrašo vaistų, o nuo vaistų dar labiau susirgam, ar ne? Kad yra kiti būdai, pavyzdžiui, Suomijoje, kur aš dirbau 10 metų, tenais yra kalbama apie komandinį darbą ir kad pedagogas ir tas psichologas, jie susitinka kartu komandoje, iš karto jau ir kalba ir tada tarsi apjungti. Dabar jeigu vaikas atskirai su mokytoju čia vargsta, mokytojas su vaiku, o tada jis siunčiamas kažkur tai konsultuoti ir tie žmonės niekad nesusitinka kartu, tai žinoma, tai čia tas yra ir laiko gaišatis, ir nervų gadinimas, ir kažin ar ta pagalba yra tinkama. Taip, matyt, sudėtingose situacijose reikalinga, kad visi būtų drauge ir kartu mėgintų spręsti. Ta prasme, bet čia priklauso nuo tos pačios situacijos. Vaikas gali būti tokiam stovi, kad jam iš tikrųjų pradžiai reikia nuraminti. So in this case, as you pointed out, right? So I started with the assumption that those children did not have a problem in the sense that they didn't have a mental disorder. Na, šioje situacijoje, apie kurią aš pasakau, aš tiesiog padariau prielaidą, kad vaikai, su kuriais susiduriu, neturi psichinių problemų, kad jie yra normalūs, psichiškai išsivystę, protiškai išsivystę, normalių vaikai. So my theory was that there's nothing wrong with their minds. Taigi, mano teorija buvo grindžiama tokia prielaida, kad protinės negalios ar trūkumų tie vaikai neturi. That there was nothing broken, right, with their minds, that they didn't need to be fixed. Kad visos lemputės ten dega ir nieko taisyti nereikia. They were part of a dysfunctional system. Taip, tie vaikai buvo disfunkcinės sistemos dalis. Which doesn't mean that I was treating them as passive victims. Na ir tai reiškia, kad su jais reikia elgtis kaip su pasyviomis aukomis. So my question to you now is, do you think teaching and learning, this kind of, right, the theoretical teaching that I was referring to, right, could it solve the problem pedagogically? Kaip jums atrodo, ar taikant tokį mokymo ir mokymosi procesą, apie kurį kalbėjau, ar mes galėtume išspręsti tų vaikinų problemas vien pedagoginiam priemonėm? So let me just say a few things. Of course, I was not in any capacity of dealing with their families. I couldn't approach the families. Bet vėlgi turiu pasakyti, kad aš neturėjau jokių progų susitikti su tų jaunuolių šeimomis. And I'm not saying that they didn't need any kind of help, right, understanding or dealing with the emotional situation. Ir tikrai nesakau, kad tiems vaikinams nereikėjo jokios emocinės pagalbos, paramos ar panašiai, kad jiems nereikėjo padėti susidoroti su savo emocijomis. What I'm saying is that, right, their family problems or whatever the emotional situation was, right, could not be used to explain why they were not learning, why they were not motivated, right, and why they were not respecting the rules of the program. Aš tik tai sakau, kad tų jaunuolių emocinės problemos ir šeimininės problemos iš tiesų nebuvo pagrindinė priežastis, dėl kurios tie vaikinai nesimokė, dėl kurios jie neturėjo motyvacijos mokytis ar dėl kurios jie negerbė institucijos taisyklių. Taigi jų emocinė būsena, emocinė aplinka šeimoje nebuvo ta pagrindinė problema. So, what's interesting is that, right, despite their family problems, right, their problems with learning and with motivation is not unique to them. As I was mentioning before, I teach students who have the same problems, and they don't come from broken families. Tik noriu parodyti ir pasakyti, kad motyvacijos ir mokymosi problemos būdingos ne tik tiem vaikam, kurie turi emocinių problemų, kurie turi problemišką šeimą ar gyvena kokioje nors konfliktinėje šeiminėje aplinkoje. Kiti vaikai, kurie ateina iš įprastų normalių šeimų, iš įprastos normalios aplinkos, taip pat turi problemų ir su motyvacija, ir su mokymus. So my approach was this, based on the theory, right? If I manage to make learning meaningful to them, right, I could bypass
those problems. Todėl aš dariau tokią prielaidą, kad jei aš parodysiu tiems vaikams, kad yra prasmės mokytis, aš šitą problemą įveiksiu. Okay. So that's what I'm going to show you how I started working that way. But then I had a problem. They didn't want to learn. So my approach was that I'm going to address these problems through teaching and learning. But they don't want to learn. They were resisting that. Right? And they were resisting me. They didn't want to talk with me because talking with me meant to accept, to admit that they did have, right, a psychopathological problem. Taigi aš nusprendžiau, kad turiu įrodyti, kad iš tiesų mokant tuos jaunuolius ir jaunuoliams mokantis, visas problemas, su kuriais jie susiduria, galima išspręsti. Bėda tik buvo ta, kad jaunuoliai visiškai nenorėjo mokytis ir kalbėti su manimi jie taip pat nenorėjo, nes jei jie sutiktų susitikti su manimi pokalbiui, tai reikštų, kad jie pripažįsta, jog jie turi tam tikrų psichologinių ar emocinių problemų. So I had to find a way, right, to relate to them. And their issue was, the main issue is that they felt oppressed. They felt that they were told what to do all the time, right? And that their views, their critiques, their grievances were not legitimate. Kokiagi didžiausia bėda įvardėjo patys jaunuoliai. Jaunuoliai, kaip pagrindinė bėda įvardėjo tai, jog jie jautėsi nuolat engiami. Jiems labiausiai nepatiko tai, kad jiems nuolat buvo sakoma, ką daryti, neleidžiant patiems apsispręsti. Tai jie laikė priespaudą engimu. So I started to negotiate with them different activities. So I started to implement novel activities. I took them on field trips. We started to watch films together. And the basis for those activities was dialogue. Right? So they are democratically established activities based on negotiation. Nuo kokį aš pradėjau keisti situaciją. Visų pirma, mes pradėjome organizuoti bendrą veiklą, organizuoti ekskursijas, organizuoti filmų peržiūras ir visas tai buvo daroma dialogo būdu. Tai yra susitariama kartu dėl to, kur vyksime, ką žiūrėsime ir kaip toliau viskas rutuliosis. And I started also to advocate to them, meaning that I was taking their critique of the program seriously, right, and try to mediate their conflicts with the staff, and also trying to have the staff take into account their views. And because of that, I was getting a little bit in trouble with the staff, but the boys were beginning to trust me. Aš taip pat pasistengiau dirbti tų jaunuolių atstovų, kalbėdamasis su įstaigos darbuotojais. Tiesiog įsiklausydavau į tai, ką jaunuoliai sako apie pačią įstaigą, apie tą sistemą ir jų kritišką nuomonę stengdavausi perduoti suprantamai darbuotojams. Taigi, buvau tarsi tarpininkas tarp jaunuolių ir darbuotojų. Tokiu būdu tapau šiokį tokių darbuotojų priešų, bet užtat atsirado galimybė susidraugauti su pačiais jaunuoliais. So I was able to work with some of the boys. Their resistance toward me went down, but still, I couldn't get to work with them around teaching and learning. So we could do those activities. We'd take field trips, go to see a movie or watch movies or play, that was fine. But there was no way that teaching and learning could be addressed that way. So it was very limited. And this took me, more than a year trying to move beyond these novel activities. Susidraugauti su jaunuoliais, įtraukus į jų darbotvarkę, dienotvarkę tą naują veiklą, sakykime, ekskursijas, filmų peržiūras, iš tiesų pavyko ganėtinai greitai. Tačiau niekaip nepavyko man kažkaip palaipsniui pereiti prie to, kad jaunuoliai pradėtų ir mokytis, kad pereitume prie mokymo ir mokymosi veiklos. Kad galėčiau tą padaryti, prireikia daugiau negu metų. So I thought, okay, I need to come up with a collective project. Tuomet aš nusprendžiau, kad mums reikia kokio tai bendro projekto. Something that we could all agree on, that each person would make a contribution. Tiesiog nusprendžiau, kad reikia projekto, dėl kurio visi sutarėme ir kurį visi galėtume draugiai gyventinti. So I actually, this was a research project, and I got a grant, so I hired a video professional, and we sat with the boys,
And because I asked them, I did a survey, what would you like to do? And I gave a few options, and one of them was to make a video, and they loved that. Aš tuomet paklausiau vaikinų, kuo jie norėtų užsiimti, koks tas projektas ar bendra veikla, kurią mes kartu galėtume įgyvendinti, galėtų būti. Pateikiau jiems keletą galimybių, kuris buvo įmanoma finansuoti iš projekto, iš tyrimo lėšų, ir vaikinai pasirinko būtent video kūrimą. And the basis of the project was, it was going to do it on an egalitarian basis. Everybody was treated as equal. Everybody had a say. Each one of them, right, had a stake and had a say in the process. Nobody was going to be the leader, nobody was going to dominate. Everything was going to be collectively negotiated. Taip pat susitarėme, kad nei vienas žmogus, kuris dalyvaus įgyvendinant projektą, nebus viršesnis ir neturės daugiau galių ar įtakos negu kad bet kuris kitas. Tai yra, kad visi bus lygiateisiai, turės vienodai teisių ir pareigų ir kad visų nuomonė bus svarbi, visi turės galimybę ją išsakyti. Ir viskas bus daroma diskusijų principu. And they participated in everything, from writing the script, right, to acting, directing, and operating the technical equipment. Patys jaunuoliai darė viską, parašė ir scenarijų, taip pat atliko ir režisieriaus vaidmenį, ir operatoriaus vaidmenį. And interestingly, right, so that what they came up with was a story, right, that a woman had won the lottery, and that woman was actually the actor for the character was one of the youth counselors. Koksgi buvo sukurtas filmas? Jaunuoliai sukūrė štai tokią istoriją. Kartą gyveno moteris, kuri laimėjo loterijoje. Moters pagrindinį vaidmenį atliko viena iš bendruomenės namų darbuotojų. And she was going to be robbed by, and the robber, right, the thief was one of the boys. Na ir moteris laiminga laimėjo loterijoje, tačiau ją netikėtai apiplėšė. Vienas iš plėšikų, tiksliau, plėšikas turėjo būti vienas iš bendruomenės namų gyventojų, vienas iš vaikinų. And several interesting things began to happen, because the boy who was going to play the thief, can you say that? Na ir toliau viskas rutuliojosi labai įdomiai. Taigi turėjome vaikiną, kuris turėjo vaidinti plėšiką. That boy had been diagnosed as having ADHD, attention deficit hyperactivity disorder. Vaikinas, kuris buvo parinktas tam vaidmeniui, turėjo dėmesio sutrikimo ir hiperaktyvumo sindromą. And so, right, supposedly he has ADHD. He cannot control his behavior, right? He's incapable of self-regulation. Taigi, pagal tokią diagnozę vaikinas neturėjo gebėti valdytis, jis neturėtų turėti gebėjimo kontroliuoti savo elgesio. But if you play in a character, right, you have to control your behavior. You have to act according to the script. So the script said that there was a scene that he had to follow this woman, right? Because she had the money in a shoebox and she was going to hide the money. So he enters the house and very carefully, right, he follows her and then he hides in the bathroom and he closes the door. So he goes inside the bathroom and he closes the door very carefully, right? It takes almost 1 minute. He's so careful. So what happened to his ADHD? Right? Supposedly he had a problem in his brain, right, that he could not control his behavior. And that was true. When it was time to do study hour, he could not sit still. He could not focus. He could not concentrate. Right? So the teachers were complaining, this boy cannot focus. He cannot concentrate. Right? The staff also said the same thing. So they referred him to a psychiatrist. Right? So he received the diagnosis, ADHD. He met several of the criteria. Easily distracted, can't focus, can't concentrate, can't wait for his turn when playing games, and he was medicated. He was taking Adderall, which is a very common medication. Taigi, jei jau nustatoma tokia diagnozė, tai reiškia, kad vaikinas neturi jokių galimybių pats kontroliuoti savo elgesio dar. Kaip aktorius jis turėjo elgtis griežtai pagal scenarijų, o scenarijoje buvo parašyta, kad vaikinas
vaidinantis plėšikas turi tylomis sekti paskui auką, eiti paskui ją į namus ir tylomis, kad auka neišgirstų, užsidaryti vonioje. Ir jis tą padarė labai gerai, viską kontroliavo tinkamai, jam užtruko beveik minutę tyliai uždaryti duris, jis sugebėjo save valdyti visą tą laiką, nors pagal diagnozę atrodytų, kad vaikinas tokių gebėjimų iš viso neturi. Nes pamokų metu ar per tą valandą, kada jam reikia studijuoti, jis nesugeba susivaldyti, jis nesugeba sukaupti dėmesio, dėl to buvo nusiųstas pas psichiatrą, buvo nustatyta dėmesio sutrikimo, hiperaktyvumo sindromo diagnozė, buvo skirti įprasti vaistai, kurie skiriami tokiam sutrikimui gydyti. Taigi vaikinas buvo gydomas nuo to, ko tikriausiai gal ir neturėjo, nes vaidindamas pagal scenarijų jis iš tiesų gebėjo kontroliuoti savo elgesį. So, we had a conceptual problem here, right? It's a theoretical and a practical problem. Where is the problem? Is it in his mind? Is it in his brain? So, right, when it's about studying or doing the chores, he can't control his behavior. He can't regulate. He goes wild. But when we're playing, when he was playing that character, participating in that video production, he was fine. Also, when he was playing football, he knew exactly where he needed to be to catch the ball and throw it to somebody else. So, where's the problem? Is it in the brain? So thought his psychiatrist. And the psychiatrist gave him a pill to treat his brain. Taigi kyla klausimas, kurgi iš tiesų slypi teorinė ir praktinė problema šiuo atveju. Ar iš tiesų jis slypi to vaikino smegenyse? Psichologo nuomonė, psichiatro nuomonė, tai problema slypi vaikino galvoje ir jam tai problemai spręsti buvo skirti vaistai. Tačiau, kai vaikinas vaidina pagal scenarijų, jis sugeba save kontroliuoti, jis sugeba padaryti tai, ką reikia, nesugeba kontroliuoti savęs, tik tai mokosi, tai reikia atlikti kažkokius tai namų ruošos darbus. Tuomet jis tarsi nutrūksta nuo grandinės, o žaisdamas futbolą jis irgi žino, ką daryti, jis žino, kurioje vietoje reikia atsidurti, kada pagauti kamuolį ir taip toliau. The problem is that he was wearing the same brain everywhere. He was not switching brains. It was still the same brain, whether he was studying, right? So where is the problem? It cannot be, right, in the brain. Vaikinasgi neturėjo atsarginės smegenų kopijos ir nepakeisdavo smegenų tuomet, kai pradėdavo žaisti futbolą ar, sakykime, filmavosi filme. Ir vienu ir kitu atveju veikia tie patys smegenys, bet vienu atveju jis kontroliavo save, kitu ne. So I talked with him, because he also believed he had a problem. Na, aš pasišnekėjau su tuo vaikinu ir nekartą vaikinas pats taip pat manė, jog turi dėmesio sutrikimo problemą. Actually, he used as an excuse not to study. He would tell me, but I can't. This is too hard. I have ADHD. I can't study for too long. Vaikinas savo diagnozę naudojo kaip pasiteisinimą, kodėl jis negali mokytis. Ir sakydavo, bet juk aš turiu dėmesio sutrikimo sindromą, aš negaliu taip ilgai mokytis. So I asked him, okay, right? I called him Andre. So, Andre, there's something strange here. Because you have ADHD, you cannot study, but when you play the video, right, you're such a fine actor, right? And when you play football, you know exactly, right, what to do. So what do you make of that? Na ir aš jo paklausiau, Andrė, iš tiesų, tu sakai, kad turi dėmesio sutrikimo sindromą ir to skundėsi, bet tu puikiai suvaidinai filme, kai žaidži futbolą, taip pat visada žinai, ką ir kada reikia daryti. Kurgi čia slypi ta problema, kas ne taip? Do you think what he answered me? Can you guess his answer? Ar gali spėti, ką vaikinas atsakė? Well, anybody? What do you think he answered? Not interesting. What's that? Not interested. Exactly. So he told me, I guess my hyperactivity is only when I'm bored. Atsakymas buvo toks, manau, kad tampu hiperaktyvus tik tada, kai man nuobodu. Okay. So, as a result of that project, right? So in order to carry out that video project, right, they needed to learn to do certain things. They need to learn how to write a script, right? They needed to learn how to operate, all those materials. So that play, right, created a context for them to learn. And of course, my relationship with them, right, was growing. They began to trust me, and they appreciated the fact that I gave them an opportunity to do something interesting
when before, right, there was not much interesting for them to do. So through that, I started to tutor them, to work with them during study hour. Na ir žinoma, toksai projektas taip pat įtraukė vaikinus į mokymosi procesą. Vaikinams daug ko reikėjo išmokti. Jiems reikėjo išmokti, kaip parašyti scenarijų, kaip veikia visa įranga, kaip su jie dirbti, kaip vaidinti ir panašiai. Taigi tai buvo ir mokymosi projektas. Vaikinai daug išmoko. Na ir žinoma, kad mano santykiai su vaikinais gerėjo. Vėliau aš pradėjau konsultuoti juos ir mokymuisi skirtos valandos metu. So the first thing that I started to do was to reconstruct the meaning of some school tasks. So the way they learned was very mechanical. They memorized everything. Right? They got the formula and then they memorized. So one day I was trying to help one of the boys, and he was his homework was about negative numbers. And I just realized that that abstraction made no sense to him. He had no concrete sense. Right? What is a negative number? Right? So then I gave an example. Okay, so think of a bank account. Right? So when money is deposited in your account, right? So you get money, but when money is taken away, right? What happens? So you start with plus, right, and minuses. And when you're in debt, right? So then he could clearly see, right, that's a way that you could use meaningfully negative numbers. So I started to do these things with them, or to, but that was still very limited, and that brings me to the next phase. Was that when I tried to implement collaborative learning activities based on those principles that I was telling you today. Right? So engage them in certain kinds of activities in which these generalizations, the essence of some phenomena would become clear to them, like the example of numbers. So, Taigi aš tiesiog pradėjau aiškinti vaikinams, kokia yra prasmė atlikti vieną ar kitą mokyklinę užduotį ir kas slypi po visų tuo. Kodėl yra prasminga daryti tai, ką užduoda mokykloje. Na, pavyzdžiui, vienas iš vaikinų niekaip negalėjo suprasti, kasgi yra tie neigiami skaičiai su minuso ženklu. Jam niekaip nebuvo aišku, kokia yra prasmė mokytis apie neigiamus skaičius. Tuomet aš pradėjau visą tą užduotį nagrinėti atskirais gabaliukais ir komponentais ir paaiškinau jam pavyzdžių. Na, pavyzdžiui, jeigu turi pinigų banke, vadinasi, tai yra teigiami skaičiai. Kiekvieną kartą, kai banke pinigų kokia tai suma sumažėja, mes rašome sumą su minuso ženklu. Minus tiek ir tiek pinigų. O kuomet jau esi įsiskolinęs bankui, tuomet ta suma taip pat yra, tarsi minusinė. Tai yra minuso ženklas reiškia skolą bankui. Pamažu mes perėjome ne tik prie tokių, sakykime taip, užduočių prasmės aiškinimo atveju, bet taip pat ir prie mokymosi bendradarbiaujant, kuomet vaikinai dalyvauja bendroje mokymosi veikloje ir mokosi bendradarbiaudami. So this is one example. One of the classes they had to take was earth sciences. They had to know geography. Right? So they knew about the planets and the solar system, and most of the boys, they could even tell you, right, the order of the planets. Right? But if you ask them, why does the day last 24 hours, or why does the year last 365 days, they could not answer that. And then they started to get surprised and shocked with their own inability, right, to use that knowledge meaningfully. And so they had acquired some information, but they could not apply it meaningfully, that information. So of course, the first thing that I did, I got a globe, right, with a lamp, right, and I modeled, right, that so they could see, right, it became so clear
forget. Vienas iš praktinių pavyzdžių. Sakykime, per geografijos pamokas vaikinai mokosi apie tai, kaipgi sukasi Žemė, taip pat kokios yra planetos, kaip jos yra išsidėsčiusios. Ir daugelis vaikinų iš tiesų turėjo ganėtinai nemažai tų teorinių žinių. Jie žinojo, kokios yra planetos, kokia tvarka jos yra išsidėsčiusios Žemės atžvilgiu ir taip toliau. Tačiau jie negalėjo atsakyti į klausimą, kodėl para susideda iš 24 valandų, kodėl metuose yra 365 dienos ir taip toliau. Ir jiems net patiems buvo šiek tiek keista, kad jie negali prasmingai panaudoti tų žinių, kurias jie yra išmokę. Sakykime, jie žino, kad yra tiek valandų, tiek dienų metuose, bet kaip tas žinias prasmingai panaudoti, jie nežino. They knew, right, that we go around the sun. Right? They knew that fact. Right? And I asked them, right, well, how did scientists figure that out? Right? That's not what we see. Right? How did scientists, how was that one figured out? Tuomet aš išsitraukiau modelį, kurioje pavaizduotas gaublys su lempa ir pradėjau aiškinti vaikinams, kaip mokslininkai išsiaiškino, kad Žemė sukasi aplink Saulę, o ne Saulė sukasi aplink Žemę. Juk mes gyvendami Žemėje matome viską atvirkščiai. Kaipgi mokslininkai sužinojo, kad būtent Žemė sukasi aplink Saulę. So I started to reconstruct the history of that scientific discovery. So the first thing I did, I gave them sky charts or sky maps. Taigi aš tiesiog pradėjau pasakoti jiems istoriją, kaip buvo atrasta, jog Žemė sukasi aplink Saulę. Visų pirma pasitelkiau žvaigždėlapį. So they could see that at different months, when you look up the sky, right, you see different stars, different constellations. Ir išaiškinau, kad žvaigždėlapis priklausomai nuo metų mėnesio skiriasi. Jei vieną mėnesį pažiūrėsi į dangų ir palyginsi žvaigždžių išsidėstymą su žvaigždžių išsidėstymu, kitą mėnesį matysi, jog išsidėstymas skiriasi. And ask them, so what does that mean? What can we conclude from that? What does that tell us? Kyla klausimas, kokią išvadą galime padaryti, žinodami tai, kągi mums rodo tie skirtumai tarp žvaigždėlapių, tarp skirtingų žvaigždžių išsidėstymo skirtingų mėnesių. So what's the answer? Koks yra atsakymas? What does that tell us? Kągi tie skirtingi žvaigždėlapiai ir žvaigždžių išsidėstymai rodo? Yes, Kad right? kažkas juda. So things are not static. Things move. Kad vyksta judėjimas, kad nėra statiško erdvėje. But right, so far, that still fit, right? The geocentric model of the universe. So they had learned about that at first, right? And this is how they're taught. Human beings in the past were dumb. They're not very smart. They have these crazy ideas, right? That the earth, the sky rotates around the earth, and now we are so much smarter. We know that that's not the case. Kaipgi iš tiesų tradiciškai mokoma mokykloje? Tradiciškai yra teigiama, kad anksčiau žmonės nebuvo tokie protingi kaip dabar ir manė, kad viskas sukasi aplink Žemę. Tuo tarpu dabar mes esame protingesni ir žinome, kad taip nėra, kad Žemė sukasi aplink Saulę. But what they didn't know is that, right, how that was discovered. So next we move to the difference between planets and stars. Na, žinoma, vaikinai žinojo visą tą bazinę informaciją, tačiau nežinojo, kaip visi tie dalykai buvo atrasti. Taigi mes aiškinomės tai. Taip pat jie nežinojo skirtumo ir tarp planetų ir žvaigždžių. So I told them, the ancient Greeks, right, thousands of years before, right, the telescope was invented, they could tell a planet from a star. Tuomet aš jiems papasakau, kad dar senovės graikai 1000 metų iki atrado teleskopą iš tiesų galėjo atskirti, kuris iš šviesulių yra žvaigždė, o kuris planeta. So I asked them, so when you look, how could they tell which is a star, which is a planet? Kaip jums atrodo, kaip graikai galėjo atpažinti, kuris iš tų šviesulių yra žvaigždė, o kuris planeta, paklausiau jų. Do you know the answer? Ar žinot No? atsakymą? Ne? So the stars, they move together in constellations, but the planets, they have a different orbit. Right? They move in a different way. So actually the word planet in Greek means wanderer. Žvaigždės, atsakymas toksai, žvaigždės visos juda kartu, tai yra visas spiečių žvaigždžių juda kartu. Tuo tarpu planetos juda sava orbita ir kita trajektorija. Taigi, graikiškai žodis planeta netgi reiškia keliautoją ir klajūną.
So they started to see some inconsistencies in the geocentric model. So the stars move a certain way, the planets move another way. So now we need two different mechanisms to explain. So they started to see that the model was really not that good. The geocentric model, yeah. Taigi pagaliau atsirado supratimas, kad geocentrinis modelis, geocentrizmo principų grindžiamas modelis nėra pats geriausias, kadangi žvaigždės juda vienaip, planetos juda kitaip, reikia būdų paaiškinti, kaipgi viskas vyksta. And then last, the best piece of the puzzle was the retrograde motion of Mars. Na ir žinoma, vienas įdomiausių dalykų šioje dėlionėje buvo retrogradinis arba atbulinis Marso judėjimas. And you can try that on Google, right? They have very beautiful animations of that. Google pagalba tikrai galite susirasti puikių judančių vaizdų, jums aiškiai vaizdžiai parodančių, kaip tai vyksta. So basically, right, the phenomenon is that each night, if you look at the sky, if you look at the position of Mars on the sky, in the sky, right, it seems to be, each day it moves in a certain direction. And then at some point it stops and then starts to go backward. Right? And that really doesn't fit well, right, with the geocentric model of the universe. Jei pastebėtumėte vaizdo įrašą, pamatytumėte, ar šiaip Marsą danguje pamatytumėte, kad iki tam tikrą laiko tarpą jis juda į vieną pusę, paskui sustoja ir pradeda judėti atgal. Ir tam taip pat reikia kažkokio atitinkamo atskiro paaiškinimo. So then they saw that when they were working on the new models, and basically, just to cut a long story short, basically what happens is that, right, because the orbit of the Earth around the Sun is shorter than the orbit of Mars, that there's a point where, right, looking at Mars from the Earth, right, Mars seems to be going in this way, but at some point, right, the Earth overtakes Mars. And from the perspective of the Earth, it seems that the planet is moving backwards, almost like, right, when a car, right, takes over another car. Iš tiesų paaiškinimas yra toksai, Žemės orbita yra trumpesnė negu kad Marso orbita. Ir tai reiškia, kad Žemė kartais aplenkia Marsą. Žiūrint iš Žemės, atrodo, kad Marsas pradeda keliauti atbuline eiga. Tai galima palyginti su atvejais, kai mes aplenkėme mašiną ir mums atrodo, kad ta mašina, kurią aplenkėme, važiuoja atgal, o iš tiesų jis dar važiuoja į priekį. Žmogus sukuria tam tikrą modelį. Jis vis tiek negali pamatuoti, suprantate? Žodžiu, tai modeliavimas yra vienas iš pagrindinių mokslinio pažinimo būdų. Ir vaikams jis yra pateikiamas, kad vaikai turimų žinių kiekių remdamiesi mėgino sukurti modelį. Ir pagal savo taip pat galimybės patikrinti, ar tas modelis veikia. Tada jie žiūri, jeigu trūksta, dar kažkokių žinių gauna. Ir žiūri, ar šitas modelis veikia, ar kitas veikia. Principas šito būtent mokymo yra, kad vaikui padėti susidaryti įvairius modelius ir rasti būdų, kaip juos patikrinti. Čia iš tikrųjų yra tas būtent modeliavimas ir tada patikrinimas tų galimybių. Mūsų modelis teisingas, neveikia. Tai reiškia, mums dar reikia kažko tai sužinoti, dar išmokti, dar ieškotis, kad mes galėtumėm labiau patikrinti. Po to toliau taip einant, pamatai, kad tas mano modelis, mūsų modelis neveikia. Mes daugiau įgijome žinių. Ir vėlgi kūrėme kitą modelį. Iš tikrųjų, tai yra principas, pagal kurį vystosi žmogaus mąstymas. Mažiukas vaikas, visiškai mažiukas vaikas, tai yra, pavyzdžiui, mano asmeniškai yra tyrimų sritis, kūrėsi pasaulio modelį. Patį paprasčiausia. Aš, mama, tėtis. Ir kaip mes gyvename, kaip mes funkcionuojame, atsiranda daugiau žinių, daugiau patirties, jis mėgina inkorporuoti tą patirtį į savo pasaulio modelį. Vaikas nori visą laiką žmogus suprasti, kodėl taip yra ir kur aš čia esu, kas tai yra per tas pasaulius, kuriame aš gyvenu. Tai ta prasme, tas mokyklinis mokymas turi remtis šito principu. Praplėsti, padėti vaikui persikonstruoti savo pasaulio modelį ir judėti toliau. Bet čia ir apskritai, kaip ir pasaulio kūrimo modelis, bet ir atskirų žinių srityse taip pat. At that time, right, engaging them in these kind of activities, right,
I had gotten the children, those boys on board, right? So their motivation to learn, right, had grown. Right? So now they were in the study hour, which they resisted, right? Now they began to embrace that. So learning became a meaningful activity to them. And as you can imagine, right, that eliminated a problem that the staff had with them. They didn't have to punish the boys, to force the boys to study. Now it became a self-initiated activity. Iš tiesų tai padėjo patraukti vaikinų dėmesį, juos sudominti ir atsirado vaikinų motyvacija mokytis. Jie pamatė prasmę, kodėl yra prasminga mokytis. Ir tai reiškia, kad mes išsprendžiame vieną iš esminių problemų, dėl kurios darbuotojams siekdavo jaunuolius bausti. Taigi motyvacija iš tiesų atsiranda, kai yra suprantama prasmė. I know that it's always a hard sell, right, to say that theory is very practical. Iš tiesų labai sunku suprasti teiginį, kad teorija yra labai praktiškas dalykas. But I want to point out, right, that this approach, based on the theoretical ideas that I was telling you about, right, I could work in a very different way. I guided my practice in a different way. Bet noriu ir savo pavyzdžių parodyti, kad aš savo praktiką keičiau taip pat remdamasis teoriją. Teorija man padėjo ir padeda pakeisti praktiką atitinkamą linkmę. So I didn't separate the learning from the motivation or from the emotions. Iš tiesų aš neatskiriu mokymosi nuo motyvacijos ar nuo emocijų. So unlike, right, traditional practices, both in psychology and education, I didn't split the two. It's almost as if I could kill two birds with one stone. Right? I worked on develop their thinking and their learning on the cognitive side of it, right, together with the motivation. Right? So they were, right, developing in a bi-directional cycle. Right? The more they could learn, the more they could see the point and the meaning behind, right, learning, the more they became motivated. The more motivated they became, right, the more they could learn. Taigi priešingai negu kad tradiciškai įprasta, aš iš tiesų neatskiriu tų procesų mokymosi, mąstymo, raidos ir motyvacijos. Visi šie dalykai yra tarpusavyje susiję ir vienas kitą skatina. Na, pavyzdžiui, kuo daugiau jaunuoliai išmoksta, tuo daugiau prasmės jie pamato tame, ką daro, tuo daugiau motyvuoti jie yra, o kuo jie labiau motyvuoti mokytis, tuo daugiau jie išmoksta ir vėl matoma daugiau prasmės ir taip toliau. So instead of the initial vicious circle, right, the staff trying to control and the boys, right, resisting, and there was like a new cycle, a new spiral began to take place, but a virtuous one. Taigi mes tą užburtą ratą, kuomet darbuotojai bando kontroliuoti, o vaikinai vis siekia priešintis, pakeičiame kitų, tik jau teigiamą linkme judančių ratu, ar tarsi spirale judančiai į viršų. And the last aspect that I want to talk about today is that I didn't want just to, right, the point of knowledge, right, was not just to connect the boys with the history, right, of scientific discoveries. That's certainly a big part of it, right? But there was a part that even this theory that I showed you, right, there was something that I thought was missing. Right? And then I was also looking at critical pedagogy. Na ir paskutinis dalykas, kurį norėčiau pasakyti. Ta teorija, kurią aš taikiau, padėjo man ne tik atskleisti tas nematomas sąsajas su, sakykime, moksliniais atradimais, ar tų žinių, ką mes šiandien mokomės su tuo, kaip tai buvo padaryti ir kaip tai veikia, bet taip pat ir, na, atrasti vadinamą kritinę pedagogiką. So I wanted to, we still had the problem, right, in the institution, the problem with their families. Right? So I wanted to introduce a certain knowledge, a certain critical perspective, right, as a tool for the boys to understand their own position in society. Žinoma, kad problema su jaunuolių šeimomis vis dar išliko, vis dar kyla problemų su institucijos darbuotojais ir su institucinė sistema, tačiau vis dėlto aš siekiau taip pat išmokyti jaunuolius ir kritinio mąstymo, ir kritinio požiūrio, kuris padėtų jiems suvokti savo vietą pasaulyje. Because
they had adopted those deficit views to themselves and to each other. Taip pat reiktų pasakyti, jog jaunuoliai taip pat persėmė tą defektologijos teoriją patys to nesuprasdami, jie taip pat mano, kad kiti, kurie juos supa, juos supantis pasaulis turi daug trūkumų. So they thought that some of them thought that they were less capable than others, right? Sometimes they would call their peers who were having issues dumb and unintelligent. Jaunuoliai patys taip pat kai kuriuos iš savo bendramžių laikė, pavyzdžiui, neprotingais, kvailais, neišmanančiais ir taip toliau, turinčiais tam tikrų trūkumų. And as I mentioned before, constantly they would go back to those kind of discourses that black people are inferior to white people, that Latinos are not as smart, right, than white people. So, right, the U.S. society is a very stratified society, right? It's a class-based society, right? And those at the bottom, right, are usually, right, minorities, people of color, right? And a powerful discourse in the U.S. is that those people are poor because they lack something, right? So these deficit views, right, they're also part of a larger pattern in a society that is called cultural deficit, right? That these people have their own values, right? So they don't do well because, right, their parents don't value education so much, right? So all these myths, right, are very powerful, and right, and the boys, they had adopted those views. Jaunuoliai taip pat persėmė mitais, jog vienos rasės žmonės yra, sakykime, pranašesni už kitos rasės žmonės. Na, pavyzdžiui, Jungtinėse Amerikos valstijose labai griežtai suskirstyti žmonės į klases pagal tai, kokiai rasiai ar kokiai rasiai jie priklauso, kokios etinės kilmės jie yra, ir tas susiskirstimas yra sunkiai įveikiamas. Pavyzdžiui, vyroja visuotinė nuomonė, kad juodaodžiai yra, na, sakykime, prastesni, pamiršau, kaip prieš tai pasakiau, atsiprašau, kad juodaodžiai yra, na, prastesni negu kad baltaodžiai, arba kad lotynų amerikiečių kilmės žmonės yra ne taip, na, išsivystę ar ne tokie menkesnių gebėjimų, sakykime, taip, negu kad baltaodžiai. Vertybės yra neteisingos. Taip, ir, žodžiu, tiesiog vyroja tokia bendra nuomonė, jaunuoliai jie taip pat yra persėmę. Ir manoma, kad kadangi kitų rasių mažumos nevertina mokslo, nevertina išsilavinimo, tai jiems galbūt trūksta košės galvoje, gal kokio varžtelio nėra ir panašiai. Žodžiu, taip, tas įsitikinimas Jungtinėse Amerikos valstijose egzistuoja, vyruoja ir jaunuoliai taip pat to persėmė. So I started to have these dialogues with them. I said, why are some people poor? And why are the majority of poor people in this country people of color? And the answers were contradictory. On the one hand, they say, well, we are victims, right, of society that has to do with slavery, with colonization. But right, at the same time, they say, well, right, we have the wrong values. Na, tuomet, kalbant su jaunuoliais, užduodu klausimą, o kodėl kai kurie Jungtinių Amerikos valstijų gyventojai yra, na, skursta. Ir dažniausiai atsakymai taip pat būna patys įvairiausi. Vieni sako, kad todėl, jog jie yra, sakykime, aukos, netinkamo aplinkybių aukos, sistemos aukos, galbūt ir vergovės aukos, kolonizatorių aukos. Kiti sako, kad kai kurie žmonės skursta todėl, kad laikosi įsikibę netinkamų vertybių, kurios nepadeda jiems išbristi iš skurdo ir panašiai. And those are connected, right, with political discourses. And actually at the time when I was doing this program, it was time of a presidential election. And those issues always come up because the two major parties in the U.S., they're very much alike. But there's one big difference, that in one party, they don't believe in government, and they don't believe in taxing people. They don't believe that the government should be supporting programs. So they want to cut. They always try to cut educational programs. They don't want to have, right, universal health coverage for everybody, whereas the other party, right, believes in government. And they started to see the connections between, right, these views, right, and the political debates in the country.
Na ir paprastai tokį klausimą užduodama susijęs dar ir su, sakykime, politiniu šalies kontekstu. Pavyzdžiui, paskutinį kartą, kai diskutavome apie tai, kodėl kai kurie žmonės skursta, kaip tik vyko prezidento rinkimai ir mes diskutavome vienos ir kitos šalyje veikiančios partijos požiūrį į tai, kiek į žmonių gyvenimą turėtų kištis ar kiek jiems turėtų padėti pati vyriausybė. Viena iš partijų mano, kad vyriausybė iš vis neturėtų kištis į sveikatos priežiūrą, kad tai turi būti paties žmogaus reikalas, kad nereikia finansuoti jokių švietimo programų, na, žodžiu, tiesiog mano, kad viską reikia palikti pačiam žmogui pasirūpinti. Kita partija akivaizdžiai laikosi kitos nuomonės ir mano, kad reikia vis dėlto finansuoti tam tikras programas, kurios galbūt padėtų užtikrinti visuotinę gyventojų sveikatos draudimą, visuotinį ugdymą ir panašiai. Because after all, if you believe that people have wrong values, right? There's certain groups, right, have wrong values. You don't want to spend government, right, taxpayers' money on them. So you want to cut programs. But on the other hand, if you believe that, right, it's true, right, the people are in those situations because of lack of opportunities in society, then you will be more likely, right, more willing to invest in education and healthcare. Na, žinoma, čia vėlgi požiūrių gali būti pačių įvairiausių. Galima sakyti, kad jei jau žmogus laikosi įsikibęs tų neteisingų vertybių, tai kamgi išvaistyti valstybės biudžeto pinigus ir remti jį per įvairiausias programas ir taip toliau. Tegul su tom savo vertybėm ir gyvena. Tuo tarpu yra ir kitas požiūris. Jeigu, sakykime, žmogus skursta ir neturi galimybių išbristi iš skurdo, galbūt jam reikia šiek tiek padėti, gal reikia kokių tai pagalbinių priemonių, kurios atvertų jam daugiau galimybių ir padėtų pakeisti požiūrį ir pakeisti savo situaciją. So I have more examples, but I guess we have enough. So I want to finish so with one last example. So as a result of these dialogues, especially the older boys, they became interested in reading about critical social theories, right? And they were always complaining about their school too. So we started to read Paulo Freire's critical pedagogy of the oppressed. Taigi, tokių panašių dialogų ir pokalbių pavyzdžių aš galėčiau pateikti labai įvairių. Iš tiesų, jaunimas ypač susidomėjo kritinės socialinės raidos teorija ir viena iš knygų tai yra engiamųjų pedagogika. So I'm going to tell you about this one particular boy and what that book did to him. So the second chapter of that book is a critique of traditional education, just as we were discussing this morning, right? So Freire came up with this abstraction, right, with this theoretical generalization that he calls the banking type of education. So it says that traditional models of education are based on this idea that the teacher transmits knowledge to students. So, right, you get knowledge from your head, right, and transmit that to the student, right? This very idea that students come to school knowing, right, nothing, right, and we have to fill their minds. So he said that he calls it banking because it's like each day the child comes to school, you make a deposit, right, in the child's minds, right? So students are very passive, right, and the teachers are the one who, right? They just open their head. They had to open a slot in their, right, and then you. Yeah. And it's funny because when I teach, sometimes I feel that that's exactly what my students expect, right? For me just to, right, make that, to drop that little coin in their head so they don't have to do, right, any work. Antrame knygos skyriuje iš tiesų yra kritikuojamas tradicinis ugdymas ir tradicinis požiūris į ugdymą. Ir kaip Freire sako, kad iš tiesų pagal tradicinį požiūrį mes tiesiog manome, kad vaikų galvos yra tarsi tuščia banko sąskaita ir ją kiekvieną dieną reikia įdėti po nedidelę sumelę, kad galiausiai mes gautume tai, ko iš jų tikimės. Na, ir patys mokiniai ir studentai dažnai to tikisi, sakykime, jie tikisi, kad ateis mokytojas ir įkraus jiems į galvą tas žinias, kurių jiems reikia. So the boy loved that concept, and actually he read the book in 2 days, and so for him, right, that concept revealed exactly what the problem with the educational system was like. So in his words, right, he said, this explains exactly, right, what school is like. So according to him, right, that particular theoretical concept explains something that he always knew. In his words, that the teachers treat us like we really don't know anything,
And there is all this information that we have to learn, right? And most of it feels like it's really useless. So reading that, right, he felt relieved. I'm getting tired, sorry. Vienam iš jaunuolių iš tiesų labai patiko minėtoji knyga ir jis ją perskaitė per 2 dienas ir netgi pats nusistebėjęs pasakė, aha, iš tiesų toje knygoje parašyta tai, ką ir aš manau. Aš manau, kad mokytojai laikosi nuomonės, jog mes mokiniai nieko nežinome ir kad jie turi mūsų tuščias galvas prikimšti įvairiausių žinių, net jeigu mūsų nuomonė tos žinios yra visiškai nereikšmingos ir neprasmingos. So he felt relieved, vindicated, and empowered by Freire's ideas. Taigi, Freiro išsakytos idėjos iš tiesų padėjo tam vaikinui pajusti palengvėjimą ir suprasti, kasgi iš tiesų vyksta, netgi pasijusti stipresniam. And he felt it was very liberating because for the first time, right, he could see the problem, not as his problem, or at least not his problem alone, or his peers. Right? He could see that there was like a broad, right? There was a larger social structure or social process, right, behind their own individual failure. Na, vaikinui iš tiesų labai palengvėjo vien dėl to, kad jis suprato, kad tos bėdos, kurias jis patiria, nėra vien tik tai jo asmeninė problema ar jo bendramžių asmeninė problema, kad tai priklauso ir nuo pačios platesnės sistemos, kad jos yra užprogramuotos toje sistemoje. Freire's work was key to helping this boy master theoretical generalizations as tools to systematically relate a range of apparently disconnected observations and experiences, such as drawing links between pedagogical practices and learning outcomes in schools, and thus expand his understanding of such phenomena. Taigi, Freiro darbas iš tiesų padėjo tam vaikinui suprasti, kokiegi iš tiesų teoriniai apibendrinimai egzistuoja šioje srityje. Taip pat suprasti tas nematomas sąsajas ir pamatyti sąsajas tarp pedagoginės praktikos ir mokymos rezultatų, kuriuos pasiekia jaunuoliai mokykloje. So as a result of these learning experiences, this boy could see knowledge as relevant to understanding himself and his context, which served as a critical step, right, in a radical change in his attitude toward learning, which he originally resisted. Taigi galiausiai jaunuolis perskaitęs tą knygą suprato, kad žinios yra tai, kas padeda jam suprasti save, kas padeda jam suprasti kitus ir aplinkui supantį pasaulį. Ir kad priešintis mokymuisi kaip ir prasmės nėra, ar priežasties nėra. So, through the tools of critical theoretical knowledge, the boys could examine and reflect on their own stance toward the program and their community practices. Taigi, susipažinę su tokiu kritišku teoriniu požiūriu į tai, kas iš tiesų egzistuoja, į pačią sistemą, kurios dalimi jie yra, jaunuoliai suprato pačią savo situaciją, suprato pačios sistemos situaciją ir kaip iš tiesų viskas vyksta bei kodėl. So through that, we could talk about their own participation in the program, the fact that they contributed to the very system of practices by which they felt oppressed. Na ir žinoma, perskaitę tą knygą mes galėjome su jaunuoliais padiskutuoti apie jų pačių dalyvavimą šioje ugdymui skirtoje programoje, apie tai, kad ir jų elgesys iš tiesų prisideda prie vis labiau engėjiškos pedagoginės praktikos. So as a result, we started to think about how each one of us, right, makes a difference in this program, and the fact that it was a small program actually worked well for that. Mes pakalbėjome apie tai, koks yra kiekvieno iš mūsų asmeninės indėlis į veikiančią, egzistuojančią sistemą, kokį indėlį įneša jaunuoliai, kiekvienas asmeniškai, kokį indėlį įneša kiti programos ar mokymo sistemos dalyviai. So, because it was a small community, it was very clear that each contribution mattered. Kadangi mes analizavome konkrečios nedidelės bendruomenės narių indėlį, tai buvo akivaizdu matyti, kiek kiekvienas iš bendruomenės narių prisideda ir kiek daug nuo vieno konkretaus asmens indėlio iš tiesų priklauso. So what also began to happen is that before, right, the idea that they didn't matter, that there's nothing that you can do, we can't change this program, we can't change the welfare system, we can't change society.
all these ideas of passivity. Na, iki šiol vyravo nuomonė, kad nieko čia nepadarysi, kad mes turime, na, tiesiog pasyviai sėdėti ir laukti ar praeiti visą tą sistemą, kadangi sistemos nepakeisi, nieko čia nepakeisi, viskas bus kaip buvę. So all of that, right, turned on its head. They start to say, well, I matter, right? We all matter, and we have an important contribution to make. So their self-esteem was also growing. Tačiau po tokių diskusijų, po tokių skaitimų iš tiesų jaunuolių nuomonė apsivertė aukštyn kojomis, kadangi jie suprato, kad kiekvienas iš individų iš tiesų yra svarbus ir įneša labai svarbų indėlį į pačią sistemą, kad nuo to, kaip jis elgiasi ir ką jis konkrečiai daro, dalyvaudamas šioje sistemoje iš tiesų labai daug priklauso. Ir rezultatas buvo toks, jaunuolių savigarba išaugo, jų suvokimas, kodėl reikia dalyvauti mokymosi procese, taip pat pagerėjo. So they started to think about change, right? To have a vision of change, right? And commit to a vision of change and see society, right, as amenable to change. Taigi vaikinai pradėjo galvoti apie tai, ką ir kaip galėtų pakeisti. Ir ne tik kalbėdami apie save, ne tik savo pačių gyvenime, savo elgesyje, bet taip pat ir apskritai visuomenės lygmenį. So I worked in this program for almost 4 years. And for the first time in the history of the program, that boy went to college. This boy, he went to college. Šioje programoje dirbu jau 4 metus ir per tuos 4 metus dabar jau atsirado vienas vaikinas, kuris sugebėjo toliau tęsti mokslus kolegijoje. And his aspiration was to become a prosecutor, to work in the child welfare system. Taigi šio vaikino siekis yra tapti prokuroru ir dirbti, ar teisininku, kaip tave pavadintume, ir dirbti būtent vaikų globos sistemoje. Because he felt that he was an expert. He knew exactly what the problem was in that system. All the gaps, all the where the corruption was, right? That the caseworkers were overloaded and underpaid. So he thought that he knew what a judge, right? What professionals didn't know, because he knew that system from inside, and he knew the flaws of the system. And becoming a prosecutor, having a law degree, becoming a prosecutor, he could make a difference. Taigi jaunuolis tiki, kad jis žino apie pačią sistemą daugiau negu kad žinom teisėjai ar kiti specialistai, kiekvienas dirbantis savo siauroje srityje, kadangi jis geriau supranta, ką reiškia būti toje sistemoje, jis puikiai mato, kokie yra tos sistemos trūkumai, kokios yra spragos, taip pat kuriems iš darbuotojų jo nuomonė už tokį darbą, kurie dirba nepakankamai atlyginama ir taip toliau. Todėl jis yra įsitikinęs, kad tapdamas teisininku ir dirbdamas šioje globos sistemoje jis galėtų padaryti labai daug. So that's what he kept telling me, that he wanted to fight. So no other child would have to suffer the abuses that they had suffered, not by their families, but by that system. Na, tiesiog vaikinas yra nekartą sakęs, kad jis nori kovoti už kitokią situaciją pačioje sistemoje. Jis nori kovoti, kad viskas pasikeistų į gerą, kad nei vienam vaikui daugiau nereikėtų kentėti tokio smurto, tokio netinkamo elgesio, ne tik šeimoje, bet ir visoje sistemoje, kokį teko iškęsti jam.